Mes visi turim siekių ir visi turim tikslų. Mes norim viduje, kad iš vidaus, nes kiekvienas žmogus pasaulyje jis nori aukti. Mes esam tokios teleologinės būtybės siekiančios prasmės. Ir visą laiką mes kažko norim, bet ar pastebėjot kartais, kad mes nepradedam? Kai kurių dalykų daug metų mes liktais apie tai svajojam, liktais apie tai galvojam, gal net tam leidžiam pinigus, gal knygas kažkokias nusiperkam ir nepradedam. Kai kurių dalykų nepradedam. Ir dirbdamas su žmonėm aš supratau, kad yra konkrečios priežastys, dėl ko žmonės nepradeda kažko daryti. Ir nukelia. Ir gaunasi, žinot, tai, ką aš vadinu tokio atidėto gyvenimo sindromas. Rytoj aš pradėsiu sportuoti, rytoj aš pradėsiu verslą, rytoj pradėsiu taupyti pinigus, rytoj rasiu laiko vaikams, su jais pažaisti, kitais metais išvažiuosim į kelionę ir taip toliau ir taip toliau. Ir ypač su veiklom žmonės labai dažnai nepradeda net bandyti, net kaip hobio nepradeda tų veiklų. Ir aš klausiu savęs, kodėl žmonės nepadeda. Kodėl nepradeda jie daryti dalykų, kurie liktais ir nori, liktais ir sako. Ir tam yra tikriausiai kelios priežastys. Numeris vienas, iš tikrųjų jūs to nenorit. Netitinka tai jūsų vertybių sistemos ir jūs nematot jokios prasmės. Ir jeigu jūsų organizmas, jūs viduj žinosit, kad tai yra ne jūsų, jūs nepradėsit. Ir čia toks krestomatinis pavyzdys, gal yra žmonių tikrai nemažai, kuriuos aš pažįstu, kuriems patinka skaityti apie verslą, patinka domėtis apie verslą. Tačiau jie verslo nedaro. Nes tikroji jų vertybė yra ne verslo vystymas ir verslas, o skaitimas apie verslą ir skaitimas ir domėjimasis verslu. Ir tai yra du skirtingi dalykai. Daryti verslą ir domėtis apie verslą, skaityti apie verslą yra visiškai du dalykai. Ir viena iš tų priežasčių, dėl ko žmonės nepradeda iš tikrųjų, tai jų pačių vidinė normali reakcija, nes jie žino, kad jie nenori to, ko jie sakosi, kad nori. Ir blogai iš to tik tai, kad čia gaunasi savęs apgaudinėjimas ir po to toksai, nepasitenkinimas savim. Geriau būtų prisipažinti, kas man yra svarbu gyvenime, kas man nėra svarbu gyvenime, kad nebūtų visų šitų tokių blaškimosi į šonus. Čia yra viena priežastis. Bet kartais nuoširdžiai žmonės nori dalykų, kurie atitinka jų vertybių sistemą, kur jie dega iš vidaus, jie galvoja apie tai. Jiem tai duoda energiją, bet jie nepradeda to daryti. Ir to priežastis būna dažnai, kad jie mano, kad yra nepakankamai protingi, kad nepakankamai geri, kad jie yra, kažkas yra ne taip ir kad jau yra kiti žmonės, kurie daro tai geriau negu jie. Kiekvieną kartą, kai mes pradedam aukštinti kitus žmonės, statyti juos aukščiau už save, mes automatiškai nuvertinam save ir žeminam save. Ir gal 7 pagrindinės priežastys, dėl ko žmonės nepradeda kažko, tai jie galvoja visų pirma finansiškai, kad ta veikla galbūt neduos pakankamai pinigų, kad jie galėtų išlaikyti save ar išlaikyti savo šeimą. Arba jie galvoja, kad jiems tiesiog pritrūks pinigų padaryti tą, ką jie nori. Ir tokia finansinė baimė, jinai visą laiką žmogus stabdys ir jisai negalės pradėti. Nors pažiūrėjusi daug sėkmingų verslų, jie buvo padėti per krizę, neturint beveik santaupų ir neturint kitų variantų, kaip tik kažką daryti. Tai finansų stygius gali būti kaip ir trukdis. Taip ir man motivatorius sudėti į priekį, bet daug kas atsisako savo svajonių, savo tikslų dėl to, kad jie mano, kad finansiškai arba neuždirbs pakankamai pinigų, arba finansiškai tiesiog pritrūks pinigų, kad įgyvendintų tą, ką nori. Tada žmonės kartais galvoja, kad jie yra nepakankamai protingi, kad pradėti tą, ką jie nori pradėti, ir kad jiems pritrūks žinių daryti tą, ką jie nori daryti, arba kad pereiti į kitą lygį jiems pritrūks žinių. Ir labai dažnai grįžus į vaikystę viskas išaiškėjo, iš kur tas prasidėjo, nes galbūt mama kaldavo, žinai, kad iš tavęs nieko nebus, tu be aukštojo nieko nesugebėsi. Ir jeigu žmogus neturi to aukšto, jis nebaigė, nes jis gal pradėjo dirbti labai anksti, reikėjo save išlaikyti. Tai žmogus galvos, kad jeigu jam įkalta, kad be to aukštojo nieko nepasieks, tai jis nepradės tam tikrų dalykų. Jis gali kuklintis net verslą pradėti, nes galvos, aš neturiu nei aukšto išsilavinimo, koks aš čia verslininkas, ką aš čia padarysiu, ar ne? Nors jeigu pažiūrėsite iš tikrųjų verslininkus, kai kuriuos, tai dauguma iš vis neturi išsilavinimo, ne? Bet jie norėjo daryti verslą ir daro tą verslą. Tai žinios ir žinių stygius dažnai būna tai, kas
trukdo žmogui pradėti norimą veiklą. Tada dvasiniai dalykai ir tokie moraliniai dalykai. Ne? Jeigu žmogus galvoja, kad tai, ką jis nori daryti, yra kažkaip tais amoralu arba prieštarauja jo dvasiniam įsitikinimam, jis to nedarys. Pavyzdžiui, žmogui labai labai svarbu joga, meditavimas, galbūt, ne, kažkokie dalykai tokie vat, iš dvasinio pasaulio. Ne? Ir jeigu jo įsitikinimais imti pinigus iš žmonių ir uždirbti pinigus iš žmonių yra nedvasinga, žmogus nepradės tame. Nes jis eis prieš save, prieš to, ką jis tiki, kažko mokščiau, kas yra teisinga. Ir to, aš esu sutikęs labai daug žmonių, kurie norėtų pradėti veiklą, bet jie jaučia, kad nu, vat, pinigai yra nedvasingi. Pinigai yra kažkaip tais blogi, jie nešvarūs yra kažkokie tais. Ir čia vėl iš vaikystės galėjo prisidėti, gal mama sakydavo, nu, čiupinėjai pinigus, nusiplauk rankas, nešvarus dalykas, arba ne, pinigai atneša blogį, arba čia šetono kažkokia išmonė. Ir turint tokius įsitikinimus, dvasiškai mes neleisim savo daryti veiklos, kuri, pavyzdžiui, yra komercinė. Ne? Ir nu, čia aš galėtų pasakyčiau, aš kadangi gyvenu Abu Dabyje, kai kurį laiką Jungtinės Arabų Emiratuose, aš skaičiau pasimokyt gal iš arabų verta, tai pas juos nedvasingas skaitosi palūkanas imti žmogaus užskolintus pinigus. Bet jie rado pas juos puikiai bankinę sistemą veikia, ten veikia kitaip. Ten gaunasi bankas nuperka iš tikrųjų butą ir tau jį atgal parduoda. O tai jau nėra nedvasinga. Palūkanas imti tai nedvasinga ir prieštarauja. O nupirkti ir parduoti yra normalu. Ne, tai yra abu kraštuose įsisprendę. Yra ta vadinama islamiška bankininkystė, ne, kur nėra palūkanų, bet bankas taip perparduodamas uždirba tą pačią savo maržą, realiai gaunasi susiskaičiavus. Viskas tas pats, tai viskas yra tik matymo kampas, bet jeigu mes galvosim, kad dvasiškai bus negerai tą, ką mes darom, arba kad tai dvasiškai pakenks mums, šeimai arba kitiems žmonėms, tai mes iš tikrųjų taip ir susilaikysim ir nepradėsim to daryti, ką nori. Tada fizinės rytis, jeigu žmonės galvoja, kad jiems pritrūks jėgų arba neužteks sveikatos daryti tą, ką jie nori daryti, jie irgi nepradeda. Jie nepradeda, jeigu galvoja, kad nu, mano sveikata silpna ir galbūt čia verslas, tai man čia bus per daug streso ir aš sugadinsiu dar sveikatą labiau ir man čia bus bemiegas naktis ir kažkokios skolos gal ir kažkokie pinigai nesueis, kažkas. Žmonės tada lygiai taip pat atsisakys kažkokių dalykų, kažką, ką jie iš tikrųjų norėtų pradėti. Ir kartai žmonės atsisako kažką pradėti, nes galvoja, kad jiems reikia kažkokių išorinių patvirtinimų. Ir yra profesijų, kur iš tikrųjų, tu, pavyzdžiui, turi turėti atestatą, sertifikatą, kad kažką daryti. Advokatas turi advokatūros egzaminą baigti, ne? Bet tu gali būti teisininku, nebūdamas advokato. Ne? Ir maža tik tai dalis profesijų, kurie tikrai reikalauja kažkokios išorinės sertifikacijos atestavimą, ką irgi galima pasiekti. Ir irgi galima padaryti, jeigu savęs nežeminti, kad mes nesuprantam, kad mes nežinom, kad mes nesugebėsim. Bet žmonės kartais, jie galvoja, aš negaliu pradėti, kol negausiu vat, štampo kažkokio, ar ne? Kol neturėsiu kažkokio universiteto patvirtinimo, kažkokio instituto patvirtinimo, kažkokios asociacijos patvirtinimo, kažkokios grupės žmonių patvirtinimo. Ir tai jiems vėlgi labai labai stipriai trukdo ir neleidžia pasiektų savo tikslų gyvenime. Kartais žmonės nepradeda dalykų dėl to, kad jie bijo, kad jų šeima atsisakys, arba kad jie pakenks savo šeimai, ar kad įsitems santykiai su šeima, arba lygiai taip pat su antra pusė, jeigu santykiai įsitems. Jeigu galvoja, kad aš pradėsiu verslą ir mažai skirsiu laiko, ir tada aš galiu neišlaikyti gal savo antros pusės ar šeimos, žmonės nepradės. Čia yra pagrindinės tokios gal baimės, kas trukdo žmonėm pradėti kažką ir jie savo neleidžia kažko pradėti. Ir mano klausimas tau būtų, kada tu nori pradėti? Dabar? Ir ar galit pasinaudoti to, ko jūs labiausiai bijot? Jeigu manot, kad nepakankamai turit sveikatos, tai gal tai ir gali būti variklis. Nepakankamai pinigų, tai galvokit, kaip be pinigų jūs galite tą padaryti. Ir tada suprasit, kad mes visi galim ir kad mes galim kažką pradėti, jeigu tai iš tikrųjų mūsų. Ir jeigu tai iš tikrųjų mums yra vertinga.